que no truco de atsiranda gradulėlesnis už grabulę, tai grabulė labai faina, nes jisai mato, kad jis užduoda Europoje mastelį ir kad tas dar didesnis gradulėlesnis, tai jūs grabulė labai gali pasidaryti gradulėliausiai. Kai ne per daug kietesnis, tai manęs nesmė. Tai manęs nesmė, kad matau, kad man 2 valandos darbo ir aš būsiu dar kietesnis. Bet jeigu kas nors vaidina jau labai krūtą briedį, tai su krūtais briedžiais yra metodai, yra medžiotojai, kurie tokius briedžius medžioja.